laidos rėmėjas lietuviškas virtualus pasaulis Smith. Kurk savo antrąjį aš smith.lt. Sveiki, gameriai! Šiandieną papasakosime apie Project Cars, Goat Simulator tipo žaidimus ir dar šį beitą. Taigi, pradedam! Užkietėję gameriai dažnai savo dievinamų žaidimų kūrėjus paremė ir kiek mažiau tradiciniais būdais, tai suvenyrų pirkimas. Ne vienas nori savo lentyną ar stalą papuošti mylimo herojų statulėlė ar plakatu. Visgi viena kompanija sumąstė kažką naujo ir nematyto. Neko vardu pasivadinę pardavėjai greitų metu jiems pardavinėti tikrų tikriausia Master Chief šalmą. Pasakysite, kas čia ypatingo, ogi tai jog su juo galėsite važinėti motociklu. Jis atitiks visus saugumo reikalavimus, tad kiekvienas Halo fanas galės savo maniją parodyti visiems. Pripažinkite, tai turėtų atrodyti iš tiesų šauniai. Kol kas nieko neatskleidžia nei tikslios išleidimo datos, nei bent apytikslės kainos. Na, o mums norėtųsi kažko panašaus atkeliavusio iš kokio Dead Space žaidimo. Vienu interviu metu Paradox Interactive Studios generalinis direktorius įdomiai pasamprotavo apie tai, kas mūsų laukia žaidimų rinkoje ateityje. Pasak Frederiko Westerio, pirkėjams jau nusibodo tokie produktai kaip Call of Duty. Vis tie patys sprogimai, ta pati tranki muzika. Norisi kažko tikrai šviesio. Ir nematyto. Tad Paradox kompanijai reikėtų kurti kažką panašaus į Goat Simulator. Šiais laikais rinkoje konkurencija tiesiog milžiniška, tad sudominti žmonės savo produktu yra sunku. Visgi, jeigu sukuri kažką naujo, tai dėmesys garantuotas. Tai reikia šaunios, negirdėtos idėjos. Kartais suplanuoti žaidimai ima ir nepateisina lūkesčių, o štai eksperimentai viršyje viską. Ar pritarėte Frederiko mintims? Ar jūs jau pavargote nuo panašių žaidimų? Ar norisi gauti kažką iš tiesų originalaus, kaip kad buvo su Goat Simulator? Nuomonių laukime komentarų skiltyje. Of Tanks žaidimas jau senokai stebina savo netikėtų populiarumu. Šis nemokamas produktas spėjo pritraukti milijonus žaidėjų. Šiuo metu tankai karaliauja asmeninių kompiuterių ir Xbox 360 platformose. Microsoft korporacija tęsė savo pažadus ir greitu metu turėtume sulaukti Xbox One dėžutės skirtos versijos. Studijos WoW Gaming atstovai patvirtino, jog tai nutiks dar šiais metais. Smagiausia naujiena ta, kad žaidėjai galės kovoti tarp skirtingų platformų. Tai reiškia, jog Xbox One savininkai grumsis su Xbox 360 gerbėjais. Žinoma, norintys galės savo vartotoją perkelti ir į naują sistemą. Sprendžiant iš pasirodžiusių paveiksliukų darosi aišku, jog atsinaujinti bus tikrai verta. Viskas atrodo gražiau bei šauniau. Kiek seniau pasakojame apie neįlinį aukcioną. Jo metu laimingieji gameriai galėjo įsigyti jubiliejinę PlayStation 4 konsolę pažymėtą 00001 eilės numerio skaičiuku. Šio renginio nugalėtojas buvo pasiruošęs sumokėti $127,000. Šiuos pinigus Sony korporacija pažadėjo paukoti labdarai. Bet ne viskas toliau klostėsi taip, kaip planuota. Turtingasis pirkėjas nepervedė žadėtų sumos į reikimą sąskaitą, tad pirkimas buvo atšauktas ir konsolė liko gamintojų rankose. Sony nusprendė net ir tokiu atveju laikytis duoto pažado, tad visą šią sumą jie vis tiek paukojo ten, kur planavo. Labai gražus gestas iš japonų pusės ir didelis riebus pliusas nuo žaidėjų bendruomenės. Tik šiuo atveju gėda turėtų būti tam laimingajam, kuris pagailėjo šių žadėtų pinigėlių. Project Cars žaidimas savo išvaizda ir demonstruojamais mastais sudomino daugelį lenktynių žanrą mėgstančių žaidėjų. Deja, iš kuriejų atkeliavo liūdnos žinios susijusios su projekto startu. Gaila, bet lauktoji diena buvo nustumta kiek toliau. Pradžioje Project Cars pasirodymas buvo numatytas praėjusių metų lapkritį. Vėliau ši diena buvo pakeista į 2015 kovo 20-ąją, o dabar lauktoji diena išmuš balandžio 2 dieną. Gerai, kad ne balandžio 1, nes atrodytų tikrai nepatikimai. Tad kaip matote, atidėjimas buvo tik simbolinis. Pasak kūrėjų, jiems prireikė keletą ekstra dienų, per kurias galės užlopyti pastebėtas klaidas. Taip žaidėjus pasieks dar geresnis ir labiau nušlifuotas produktas. Belieka pasitikėti Slightly Mad Studios atstovais ir ruoštis šioms lenktynėms. Project Cars bus skirtas asmeniniams kompiuteriams bei abiems naujos kartos konsolėms. Tie gerybė šiandienai. Primename, kad visą šį mėnesį tikrų gamerių restorane Food for Gamers vyksta didysis žiemos išpardavimas. Pasinaudokite palankę progą įsigyti pigiau savo mėgimus gėjimus ar gėminimo įrangą. Gerų visiems darbų, susimatysime rytoj. Iki.